Aš manau, pergalę lėmė daugiau gal ir galėjo, jeigu taip imant atvirai, sėkmė. Nes jie neįmetė Jucikas dviejų baudų, Vasiliauskas jie subaudavo tą tritaškį tokį. Aš manau, daug sėkmės paskui. Jie turėjo iki galo 16 sekundžių. Jie turėjo mažiausią pratesimą, mažiausią savo rankos. Klaida ta, subaudavimas. Tai, nu, aš manau, po tokių rungtynių aš tokias rungtynės pralaimėčiau kaip treneris, tai, žinot, labai sunku būtų. Labai sunku. Tauras Jogėla šiandien, galima sakyti, lėmė pergalę, na, bent jau jo paskutiniai tie metimai pridėjo komandai? Nu, absoliučiai jis pridėjo, kai žmogus atėjęs, aukštesnis žmogus, mes galim su juo rotaciją kažkokią daryti. Ir suprantat, ir jis nežinodamas nei mūsų derinių, nei ką, jis visai neblogai įsiliejo. Tik tai dar reikės Prieniško to žaidimo išmokyti, kad reikia laisvą mest iš tolių. O taip tai viso tikrai padėjo. Pažiūrėkit, kiek nuėmė nuo Dainiaus, nuėmė minučių. Aišku, vėl nuo Kisieliaus nenuėmė ten po kelias minutės vien dėl to, kad Čepukaitis šiandien žaidė su trauma. Vaidas Šaunuolis, nu, iš vis čiut vaikščiojo galiu. Taip kad to pergalė mums labai svarbi yra turnyrinės padėties ir, nu, psichologiškai, nes mes buvom labai, sakau, buvom likę savaitę ten 8 žmonės, nu, važiuodavom išvyką be centrų, be nieko, visą laiką jau čiutne mintise, kaip čia šiandien bus. Nu, šiandien ta pergalė labai svarbi prieš to Klaipėdą, prieš šaltinės Klaipėdą. Aukštų žmonių praktiškai neturi, čia Pukaitis viena koja žaidintis. Taip, aš manau. Tauras, bet šiandien pavyko, sakykime, kova po krepšinio. Nu, matot, mes, suprantat, mes turėjom laiko pasiruošti. Mes žinojom, kad šiandien daug, kaip per taurę, mes neturėjom laiko. Mes gavom pirmą dieną taurę, dvi tas traumas ir turėjom žaisti. Nu, nebuvo kada ruoštis. Suėjom, pasišnekėjom ir ten 8 negalėjom žaisti. O dabar mes turėjom kelias dienas po Kėdainių. Truputį pasišnekėjom su vyrais, viską, aš manau, tas kažkiek irgi pridėjo. Tas toksai nusiteikimas dar šiandien viską, nu, faina pergalius. Nu, ketvirtam kelinį varžovė labai per Julių Jucika žaidė, ten ypatingai pirmas apie 7 minutės, viskas per jį ne visai pavyko sustupinti. Nu, matau, tai vėl tas pats. Čia Pukaičio nebuvo ir visos tos komandos matau, kad mes turim mažus tos žmonės stengiasi išnaudoti priekį. Taip šiandien ir buvo, nu, aš sakau, nu, žinot, kaip laimi, tai atrodo viskas gerai, džiaugiesi. Sakau, patenkintas pergalė, ačiū vyram. Tikrai šiandien geros rungtynės buvo.